Laidą remia Nataspin. Tegu kraujotaka jums nekelia jokių rūpešių. Nataspin. Kraujotakai be sutrikimų. Laidai sveikatos kodas minėti Europos sveikos mitybos dieną ir priminti, kad gyvename ne tam, kad valgytume, o valgome tam, kad gyventume, padės ir cukrinį diabetą. 60% Lietuvoje sergančių diabetų nežino, kad serga. Jei nežino, jie nėra gydomi. Ir virškinimo trakto ligas gydantys specialistai, bei parodys, kaip saugoti nuo ligų mūsų mažylius.